Gerai, tai ponas Andriukaitis ir jo klausimas ponui Mindaugui Puidokui. Gerbiamas Mindaugai, mano klausimas jums per 3 metų jūsų darbo patirtį. Vieną iniciatyvą jūs pasirašėte, tą iniciatyvą, kad atleisti nuo gyventojų pajamų mokesčio tos ūkininkus, kurie perka papildomai daugiau kaip 20 hektarų. Aš turbūt manau, kad čia ne apie Karbauskį jūsų iniciatyva, bet ką gali žinot. Antras dalykas, jūs, žinoma, tą iniciatyvą nepraėjo. Bet antras dalykas, po to jūs balsavote už pensijų reformą ir sodros lubų, mokesčio lubų įvedimą, kuris yra palengvina naštą tiems, kurie turtingi. Ir trečias klausimas, jūs patvirtinote... Vienas klausimas, ponė. Ne, tai tas vienas klausimas. Tai mano klausimas apie jūsų sampratą dėl to socialinio teisingumo. Prašau, atsakymą. Tai dėkui, gerbiamas Andriukaiti, už jūsų klausimus. Tris, stengsiuosi atsakyti visus. Tai visų pirma, ta iniciatyva, kuri buvo teikiama dėl ūkininkų, jinai buvo atsiimta. Aš pripažinau suklydęs, tai aš manau yra garbinga kiekvienam politikui, jeigu jis pamato, kad suklysta, tą ir pripažinti. Aš atsiimdamas tą iniciatyvą ir nereikalaudamas dėl jos balsuoti Seime, būtent tą ir pripažinau savo klaidą. Jeigu kalbant apie reformą, mokesčių reforma, tai kad ir dalinė reforma, bet vis tiek jinai buvo link progresyvumo ir būtų žymiai blogiau neturėti jokios reformos. Tai aš visą laiką esu tas politikas, kuris yra diplomatas, kuris yra realistas ir būtent priimdamas sprendimus žiūri, kuris variantas yra mažesnė blogybė. Tai be abejonės mažesnė blogybė yra tam tikra mokestinė reforma, kuri leis uždirbti daugiau mažiausiai uždirbantiems, bet taip tikra tiesa, jinai dėja leis ir daugiau uždirbti daugiausiai uždirbantiems. Tai aš esu už realų progresyvumą ir už realius progresyvius mokesčius.